Sveiki, bičiuliai. Nu ką, pirmadienis ir diena dar tik įpusėjo, o nuotykių jau apstu. Pradėkim. Esmė tokia, nuo pat ryto nuvarom į Kelmę. Visų pirma, pasiskambinam nurodytų skelbimų, kurie atsiuntė mums klientas. Matome, jog automobilis parašyta yra Šiauliuose, tačiau paskambinus įsiaiškinam, kad Peugeot Boxeris yra Kelmėje. Nu žodžiu, nuvažiuojam pas žmogų, viskas gerai, sako, ir taip toliau. Nuvažiuojam pas žmogų ir matome ką. Matome, kad nėra taip, kaip jisai sako. Purkštukai grybą pjauna, nes blogi gyvi parametrai skaudžiai kūrėsi to pasekoje. Na ir žodžiu, išvažiavus į gatvę, visa važiuoklė išmalta, ypač priekyje, tokie garsai, kad, nu, patikėkit manim, kokį pusę metų aš negirdėjau, kad taip būtų baisiai išmalta važiuoklė, mėtytų į šonus, būtų vibracija, nu žodžiu, baisu. Grįžtame žodžiu, sako pardavėjas, nu tai ką radai, žinai, nu tai sakau, prieki važiuoklė visiškai išmalta, sakau, sakai, buvai servise, aš nežinau savo, ką ten servise veikiai, žinai, kokia čia tavo važiuoklė, taip ir taip, taip ir taip, einam į galą, prasidarai jisai durelės, mikriuko galinės. Pradeda daužytis ten į tas, žodžiu, apdailas, va, savo, kas čia barška. Nu, klausyk, sakau, taigi suklauso, dar nesiskundžiu. Barška priekį, o gale panelės, aš sakau, irgi girdžiu, kad jos barška, bet yra visiškai kitoks barškėsio garsas. Nu, žodžiu, palikom tą mikrą, išvažiavom, sustojom, kiek nuvažiavę toliau, parašyti žmogui ataskaitą ir matom jisai su to mikru, pro mumis pralekė. Nu, pralekė, žodžiu, praeina gal koks 15 minučių, skambinam. Girdi, klausyk, tai čia dabar man pridirbi nesąmonių, čia va, išvažiavau, čia čeką uždegė, dabar grįžti atgal, man čia čekus nuėmė arba duodi babkių, čia pas elektrikus man važinėti. Nesvarbu, kad mes grįžom, jokie čekai nedegė, viskas buvo tvarkoje, jis irgi 100% įsėdo į tą mikriuką, užsikūrė, jam niekas nedegė, išvažiavo, davė anglių, vėl nežino, ką dar darė, ir užsidegė čekai. Nu, žodžiu, gražiai formui pasiuntėm į toli ir su šito reikalu pasibaigė. Grįžtam atgal į Šiaulius, padaryti kitą patikrą. Tauranas, baltas, viską, 313 tūkstančių rida. Nuvažiuojam pasitikrinti tą Tauraną. Nu, matau irgi, kėbulas baisus, reikalai po kapotu ne kažką. Salonas labai nutrintas, bet rida 313. Nu, pirma mintis būtų, nu, galbūt daugiau buvo eksploatuojamas mieste, todėl automatiškai ir tas salono nusidėvėjimas didesnis ir panašiai. Prisijungiu diagnostiką, bum, 480 tūkstančių rida tikra, ne 313. Prieinu prie pardavėjo, sakau, tai klausyk, sakau, kiek rida prasukai? Ai, tai 100 tūkstančių, bet tai čia ne aš sukau, čia karverti kaltai rodo, tai čia užsienį viskas daryta. Sakau, visų pirma, ne 100 tūkstančių, o 170 tūkstančių prasukta ir labai kažkaip abejoju, kad buvo daryta kažkas užsienyje, kai tas Tauranas iš, kur buvo, berods Suomijos, kažkas tokio. Tai vat, diena įpusėjusi, nuotykių pilna, neusiraukite, pasakiau, vat, automobilių markės, ridas, viską, tai pasieškosite patys ir puikiai rasite autopliusę. Na ką, dabar lėkiam toliau į Kauną, pažiūrėsim, kas Kaune gero dėsis. Jeigu ką, tai duosiu žinoti. Gražios dienos ir iki greito. Ir beje, jeigu pažiūrėjai šitą video iki galo, tai neužmiršk paspausti laiką, pasidalinti ir pasekti mano paskyras, jeigu dar to nesi padaręs. Dabar tai jau tikrai iki.